sunkiausia ir baisiausia. Šios valdžios man šiurpas kelia tai, kad ta valdžia su niekom nesikalba. Jie nesikalba su savo piliečiais, o kai tu nesikalbi su savo piliečiais, tu nieko neįspręsi. Tu tiesiog sukelsi priešpriešą ir tiek. Kas, kad tu savo to rinkėjo, kuris tenai patikėjo keliais lozungais, patenkitsi tą poreikį 10 minučių čia visus nubausti, nuplakti, žinai, dabar. O kas toliau bus? Jeigu susitarimo nėra su savo piliečiais, niekas nepavyks. Jokia reforma nepavyks. Man reikia elektrinio piemenio, ar mes jau buvom su elektriniu piemeniu apverti. Nu ir kas? Visi bėgom, taškėmės iš to ir niekas nesigavo. Žmogus yra iš prigimties laisvas. Ir draudimais nieko neįspręsia. Draudimai turi būti pamatuoti ir saikingi ir tinkamą vietą nutaikyti. Mes dabar čia puolam tvarkyti pasekmes. Nu, kaip tu sutvarkysi pasekmes? Reikia kirsti šaknų. Žinom, kas yra draustas vaisius. Tai pats saldžiausias. Tai mes visi buvom vaikais ir mes visi norėdavom tai, kas yra uždrausta. Ir norėsim dar labiau. Ir tai bus kažkas tokio, ir reikės būtinai išbandyti, ir išbandyti taip, kad su baisiom pasekmėm tas dažniausiai gaunasi. Tai nesprendimas. Pirmiausia, reikia turėti rimtą planą ir su esminiais dalykais, kad va šitam delne, ką mes darysim su švietimu, kultūra, kaip mes remsim kultūrinius renginius, kuom pakeisim? Niekuom. Tai atsiras skylė. Tai vat ir pradėkim. Nėra plano, yra tiesiog draudimai. Tai yra bizūnas, su bizūnu nieko nenuveiksim. Tai yra, kaip sakoma, tas pinigų maišas, kurį norima iš jų atimti. Yra labai aiškus tas finansinis interesas. Tu matai, kad tai yra į nieką neveda. Į tavo kaip asmenybės, reiškia, tu kaip asmenybė tiesiog netobulėjai. Tu tiesiog save žlugdai. Tie dalykai, kad kiekviena asmenybė galėtų toj valstybei žydėti, išsireikšti, tai tada jinai aišku, kad rinksis tą kelią, o ne savigriuvos kelią. Aš bijau tokių ribotų žmonių sprendimų, kokie dabar vyksta. Čia gali labai priskaldyti labai skaudžiumą. Galbūt nebus tų renginių. Okei, išgyvensim. Ne čia problema. Problema mūsų šalyje didžiausia. Visais laikais buvo ir dabar, o dabar dar ypač labai suaktyvėjo, tai, kad yra žeminamas žmogus. Orumas, dėl ko mes kenčiame, dėl ko šviesų žmonės palieka, dėl to, kad jiem aiškina kažkoks tai ribotas žmogus, vat su tokio matymu, kaip arkliui uždėta, žinai, tik tiesiai, negirdintis nieko, užsikimšęs ausis, aiškina, kad aš tau uždrausiu, neaiškink tu man, tu esi čia toks anoks ir dar žemina tokiais epitetais ir taip toliau. Kažkaip jiem nenusisekė gyvenime ar kažkas tai, kurie Ir pradeda visiems keršyti kažkokio tai būdu. Čia mes uždrausim, mes čia valdžioj ir mes padarysim. Bet gal valdžia gali, kaip čia pasakyti, padėti žmogui apsispręsti, padėti jam susivokti štai per tokius draudimus? Taip, bet ne per draudimus. Per draudimus nieko nesusivoksi. Per draudimus tu nepadėsi, o pakenksi. Todėl, kad su žmonėm reikia tartis. Jam rodyti pavyzdžius, kaip galima gyventi, kitaip, bet aš visada būsiu prieš draudimus, neapgalvotus draudimus ir vat šitą pozą valdžios, jį man primena, labai man primena sovietus. Aš to negaliu pakęsti. Kai tau primiktinai aiškina, kad tu esi kvailas. Kai mes nekalbama tai, kad mes matom skirtingus dalykus. Tai nesitarėma su tavimi. Tai čia yra blogai, kai žeminamas žmogaus orumas. Čia blogai.